vakaras visiems. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka, sveikindama savo mylimą miestą Vilnių su 700 metų jubiliejum, startuoja su paroda Vilniaus cechai 15-19 amžiaus dokumentos. Na, iš tikrųjų, 700 metų jubiliejus verčia mus vėl prisiminti tą kaltininką Gediminą, kuris savo laiškuose pamini Vilnių, na, bet vėl, kad ne, Vilnius nebuvo paminėtas tam, kad šiandieną mes susirinkę minėtumėm 700 metų jubiliejų, o atsiminkime, kodėl tų visų laiškų prasme. Tai yra, rašomi buvo laiškai, buvo kviečiami amatininkai Vilniaus miestą, buvo stiprinamas ekonominis miesto gyvenimas. Na ir norisi paklausti Gediminai, o kas toliau? Na, kaip kūrėsi tie amatininkai, kas čia vyko, kaip stiprėjo miestas. Na, o šiandieną apie cechų saulėlydį, tai jau tą 19 amžių, kai jau amatininkų veikla šiek tiek jau nebetampa tokia jau svarbi, jie transformuojasi. Mums pristatys ir pakalbės Lietuvos istorijos instituto istorikas, daktaras Virgilijus Pugačiauskas. Na, tai nugesinkit tuos mūsų cechus jau. Prašau. Labas vakaras visiems norintiems pasidomėti apie Vilniaus cechus, kurie buvo itin reikšmingi ilgą laikotarpį miesto gyvenime. Tačiau 19 amžius yra amžius liudijo apie 19 amžius, galima pasakyti, kad cechų buvimas liudijo apie mūsų tam tikrą atsilikimą. Ir aš paaiškinsiu, kodėl taip iš esmės atsitiko. Taigi, pirmiausia, mano paskaita susidės iš dviejų dalių. Norint pažinti cechus, reikėtų gal šiek tiek pasižiūrėti, kas tai per daiktas, kaip jie atrodė. Turbūt ne visiems yra žinoma. Tai cechas iš esmės buvo viduramžių laikų produktas, kuris buvo orientuotas į siaurą miesto rinką ir jo gyvavimo laikotarpis iš esmės vakarų Europoje tęsėsi iki 18 amžiaus pabaigos, Rusijoje iki 19 amžiaus pabaigos. Ir cechų gyvavimą būtent Vilniuje ir buvusi Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje pratėsi būtent tai, kad buvo silpna tiek manufaktūrinė, tiek ir fabrikinė gamyba. Ir tik 19 amžiaus 8-9 dešimtmečiuose prasidėjęs pramoninis perversmas. Taigi cechai dėl šitų dviejų priežasčių pagrindinių galbūt galėjo gyvuoti kur kas ilgiau. Taigi cechų funkcinę paskirtį galima suskirstyti į keturias pozicijas. Tai yra, visų pirma, jie rūpinosi amato klestėjimo ir perspektyva. Tai pagrindinis cechų bruožas yra ekonominė monopolija. Tačiau cechai kaip tam tikra brolija iš esmės vykdė platesnės funkcijas. Jie tvarkė kaip organizacija savo vidinius biurokratinius reikalus. Trečias, jie stengiasi ugdyti savo narių moralinės ir religinės praktikas. Ir ketvirta, jie labai akivaizdžiai reprezentavo cechą miesto viešojoje erdvėje. Čia šiek tiek statistikos, surašiau pagrindinis cechas pagal gamybos rūšis. Tiesa, čia ne visi cechai. Statistika byloja, kad 1725 metais mes turėjome 38 cechus, iš jų 3 vokiečių. 52 yra cechų pakilimas, tai yra 62 cechai priskaičiuojami, iš jų 3 vokiečių, 34 žydų, nes žydams buvo leista kurti cechus nuo 1811, iš esmės pradžia 1817, ir uždarant cechus mes jau uždarome tik tai 29. Tai šis skaičius rodo, kad iš esmės cechų skaičius nuolatos keitėsi, o ir tas skaičių pokytis liudijo, kad nėra stabilumo šitoje cechų korporaciniam gyvenime. Ir akivaizdu, kad abiejų tautų respublikos žlugimas įnešė čia savo korekcijas, nes akivaizdu, kad tiek Rusijos įstatymai ir vykdoma jų ekonominė politika vertė cechus prisitaikyti prie naujos tvarkos. Tiesa, visa ši Rusijos įstatyminė bazė ir ekonominė politika nenaikino cechų institucijos. Nuo vidurio cechų netgi mes matom, kad gausėja ir kuriasi nauji cechai.
nes tuo pačiu procesas toks buvo labai dinamiškas, nes vieni cechai buvo naikinami. Pavyzdžiui, 19 pradžioje rusų valdžios iniciatyva buvo panaikinti kepėjų, salyklininkų, žvejų, druskininkų, muzikantų cechai. Ir tie matinkai iš esmės galėjo verstis laisvų darbų. Pagal rusų įstatymus, o jie itin buvo svarbus šiuo atveju, negalėjo ceche būti mažiau nei 5 meistrai. Todėl dalis cechų buvo priversti jungtis tarpusavyje. Dabar, jeigu kalbėt apie rekrutavimo šaltinius, čia yra vienas toks pastebėjimas, kad į Vilnių atkeliaudavo meistrai iš aplinkinių vietovių, būtent Vilniaus apskrities. Vilniečiai čia nepirmavo, bet bent žiūrint į atskirus cechus, kitaip sakant, iš Vilniaus arealo, tai yra iš Vilniaus pavieto ir besiribojančių pavietų. Ir kas įdomiausia, iš Žemaitijos atkeliavusių ametininkų į Vilnių buvo tik tai vienetai. Grubiai apie 5% sudarė užsieniečiai, tačiau jų skaičius nuolat mažėjo dėl Rusijos taikomų papildomų mokesčių. Pavyzdžiui, jeigu žiūrėti stalių cechą, amžiaus pradžioje, 19 amžiaus pradžioje, daugumą sudarė atvykėlių meistrai iš vokiškų teritorijų, antroje vietoje Minsko gardino gubernijų, trečioje vietoje iš Lenkijos karalystės, o vilniečiai iš esmės liko tik tai ketvirti. Dabar keletas pastebėjimų norėčiau dėl valdymo struktūros. Cechinė korporacija demonstravo savivaldos principus. Tai iš esmės didžiausia valdžia cechuose buvo meistrų susirinkimas. Ir visus esminius cechų klausimus svarstė meistrai ir priimdavo kolektyviai. Taip, meistrų balsų dauguma ir įprastai jie, tai yra buvo svarbus, nes dalyvavimas buvo reglamentuotas, jis buvo griežtai privalomas, netvykimas į susirinkimus buvo baudžiamas piniginėmis baudomis. Ir tai netgi buvo užfiksuota statutų atskirais skirsniais, bet tą platų susirinkimus mes galime rasti tik tai dideliuose cechuose, nes visi kiti apsiribuodavo tiesiog eiliniais rinkiminiais arba tiesiog eilinių. O čia mes turim rinkiminis, tai būdavo renkama cecho valdžia. Ir cecho valdžia iš esmės buvo renkama metams, tai yra du vyresnieji meistrai, ekonomas, bažnytinis meistras, kai kuriuose dar iždininkas. Rinkiminis tai rinko metams valdžia, ketvirtinis buvo jau toks privalomas, kas ketvirtį įrodo. Eilinis ir kalkuliacinis reiškia, kad kiekvienais metais ši valdžia atsiskaitydavo finansiškai priešais meistrų susirinkimą apie išlaidas, tai yra ataskaitos. Būdavo pateikiamos, generalinis vėl čia jau šaukdavo pagal galimybės, o ypatingasis buvo ypatingais atvejais, kai reikėjo labai skubiai įspręsti kai kurį klausimą, dažniausiai tai buvo susijęs su mokesčiais. Tiesa, dar apie susirinkimus galima pasakyti tokių detalių, kad netgi elgesys buvo detalizuojamas ir jis detalizuojamas buvo statutais. Taigi daugumos cechų pagrindiniam dokumente būdavo įrašomi tam tikri dalykai. Tai cituoju stalių poziciją. Staliai reikalavo, cituoju, sėdėti ir elgti sutartinai, ramiai ir tvarkingai. O kiti broliai, nesipardami, nesipykdami, privalo sėdėti prie skrinelės patalpintos ant stalo. Skrinelė kiekvieno susirinkimo metu buvo patalpinama skrinelė, kurioje buvo saugomos karalių privilegijos ir cechų statutai. Savo ruoštų kubiliai rašė taip, cituoju, blaivus ir punktualus, elgtųsi pagarbiai ir tarpusė nesibartų, nesikeiktų, nekalbėtų. Taip pat draudė dėvėti kepurę, turėti ginklą ir rankomis daužyti stalą. Praktiškai kiekviena amatininkų korporacija pabrėžė būtinybę išlaikyti tokias elgesio normas kaip kuklumas, pagarba vienas kitam ir vyresniesiems ir drausmingumas. Tai dabar dar šiek tiek informacijos apie meistras. Meistras buvo cechiniai organizacijai, nepriklausomai iš esmės nuo gamybos pobūdžio, pagrindinė korporacijos figūra. Ir
jo funkcijos buvo labai plačios. Tai yra, jis užėmė vyresniųjų meistrų, kaip minėjau, pareigas, dalyvavo susirinkimuose, vaišėse, mišiose bei kolegų laidotuvėse, mokėjo narystės mokesčius, sprendė iškilusius tarpusavio ginčius, organizavo jaunesnių kolegų profesinį mokymą, gynė korporacijos interesus įvairiose valdžios institucijose ir atliko kitų smulkių funkcijų. Taigi, 19 amžiuje šis modelis išliko nepakitęs, meistras, pameistrys, mokinys. Bendrųjų interesų gynimo procedūroje meistrai privalėjo vadovautis trimis esminiais principais, tai yra solidarumu, moralinio ir profesinio elgesio taisyklėmis, paklusnumu cecho vyriausybei. Moteris galėjo versti samatų tik vienu atveju po vyro mirties, kaip tiesioginis turto paveldėtojos. Pagal statutą našlės vienerius metus ir 6 savaites galėjo rūpintis, pavyzdžiui, čia aš turiu omeny mėsininkų, rūpintis šį laikotarpį jiems buvo skirtas rūpintis mėsos parduotuve ir tik tuo atveju, jeigu ji neištekėdavo antrą kartą arba jos naujasis vyras nebuvo mėsininkas. Taigi, iš esmės, našlė ribotą laiką galėjo būti metinėme cecho meistrų sąraše, tačiau jai buvo draudžiama dalyvauti posėdžiuose, tuo labiau būti renkama į valdžią. Šiaip žiūrint į jų likimą, dalis buvo aktyvių ir pasiryžusių nors trumpai, bet savarankiškai pragyventi iš mėsininko amato, tačiau tokia veikla dažniausiai nedavė teigiamų rezultatų, nes iš esmės nelygiavertės konkurencinės sąlygos, su vyrais meistrai, paveldytas menkas turtas, nesugebėjimas savarankiškai tvarkyti organizacinių ir kartais fizinių pastangų reikalaujančių amato reikalų. Tai iš esmės buvo pagrindinis priežastis, kodėl našlės nebegalėjo užsiimti šituo ilgai amatu. Antrasis cechinės korporacijos narys buvo pameistrys, tai yra kaip tiesioginis meistro pagalbininkas, ir potencialus kandidatas užimti profesinės karjeros laiptelį. Jį galima traktuoti kaip, šiek tiek galima traktuoti kaip laisvai samdomą darbininką, už kurio paslaugas meistrai mokėjo sutartą atlygį. Taip, dabar pavyzdys. Pameistrys Andriejus Kučinskis suderėjo su meistru Kazimieru Budrevičiumi tokias sąlygas. Sermėga iš geriausios gelumbės, 30 sidabro rublių, 3 kepūrės ir 3 poras batų vieneriems metams. Ir tiesa, Darius norėdamas tapti meistru, turėjo ištarnauti 2 metus. Šiaip ta sąlyga buvo įvykdoma, jeigu pameistrys vykdydavo procedūrinius veiksmus, tai yra nuolankiai ištarnauti numatytus metus, atlikti kvalifikacinį darbą, čia priklausomai nuo cecho paskirties, pavyzdžiui, stalius spinta, sutraukiama stalas, šaškes, apsodininkas buožė šautuvui, labai įdomu šautuvui, kuris skirtas šaudyti paukščius, kažkoks specifinis. Staliai rūpinosi ir kartu užtikrinti tam tikrą profesinę dinastijas, tai todėl numatė, kad meistrų sūnus ir pameistrėjai vedė jų našlės arba dukteris galėjo atlikti mažiau užduočių. Taip, rusiškajame amatų įstatyme pameistrys atlikęs darbą turėjo išlaikyti egzaminą, tą kvalifikacinį egzaminą ir būti ne jaunesniu nei 24 metų amžiaus. Savo ruoštų mūrininkai kėlė tokius reikalavimus, 4 metai tarnystės, išlaikant gerus santykius su darbdaviu, sukaupti 200 auksinų sumą, kas buvo nemažai. Ta suma buvo reikalinga tam, kad surengti visam cechui vaišes, o mūrininkų buvo apie 100. Ir parengtų specialų, jau kaip minėjau, kvalifikacinį darbą. Tai ir dabar prieš tai čia yra mėsininkų cecho protokolas posėdžio. Įdomiausia tai, kad ir meistrai pasirašo 3 kryžiukais, kas reiškia, kad dėja ne visi mokėjo rašyti. Bet įdomiausia čia. Čia yra cecho narių sąrašas. Pasižiūrėkim, kiek yra kryžiukų. Čia yra 19 amžiaus pirma pusė. Kalbant apie pameistrius, reikėtų... Čia yra
pameistrių, meistrų nurodymas, kaip kokios darbinės etikos ir moralinės etikos principais turi laikytis jų, čia turiuomenį, siuvėjų cecho pameistriai. Taigi, čia labai įdomus dokumentas, kuris liudija, kad siuvėjų cecho pameistriui reikia laikytis tokios blogo elgesio ir darbinės etikos nesilaikymo pavyzdžius. Tai pirmai kategorijai priskiriamas yra šventvagystės prieš Dievą ir tikėjimą, nesilaikymas šventose mišiose. Antrai kategorijai, tai reiškia žemesnė kategorija, yra nepaklusnumas teisiai ir valdžiai, kuri yra iš Dievo, nu viduramžiai baisus, ir nepaklusnumas tėvams. Trečiai kategorijai – žmogžudystės, vagystės, apgavystės, pasipinigavimas, garbės siekimas. Ir tik ketvirtai paskutiniai – darbinės tinginystės nuodėmės. Aš jas pavadinau bendrai, bet jos yra va čia išvardintos, reiškia. Ir pagal tai spręsdavo apie pameistrio elgesį. Šiaip didžioji dalis pameistrių ne visą laik, tai yra dalis pameistrių ne visą laik pakildavo karjeros laiptas, kai kurie ir baigdavo pameistriais, tai nebūtina buvo sąlyga pakilti. Taip, sekundėlę, dar šiek tiek apie mokinį. Na, mokinys tai jau čia žemutinė grandinė ir turbūt įdomiausia būtų tai, kad iš esmės santykiai tarp meistro ir mokinio buvo grindžiami žodiniu susitarimu, bet kartais būdavo ir rašytinis susitarimas, taip, ypač nuo 19 amžiaus antrosios pusės. Jaunuolio tėvai, norėdami išmokyti savo sūnus profesinių paslapčių, pasirašydavo tam tikrą rašytinę sutartį, kurie pažymėdavo esminius dalykus. Tai yra mokymo trukmę, meistro įsipareigojimus. Taigi, jeigu pasižiūrėti į tą sutartį, tai įprastai jos, tas mokymosi trukmė, priklausomai nuo cecho, labai įvairavo, bet nuo 1 metų net iki 9 metų, bet šiaip viduriukas 4-7, meistras savo ruoštų įsipareigodavo išlaikyti mokinį, aprūpinti darbo įrankiais, drabužiais, maistu, sumokėti mokesčius. Tačiau nuo 19 amžiaus antrosios pusės, kai vis daugiau į cechų stodavo turinčių bajoriškų kilmės dokumentus asmenys, mokinimo išlaikymo kaštus meistras dalinosi su mokinio tėvu. Ir atskirais atvejais netgi mokinio tėvas apmokėdavo už tą profesinį mokymąsi. Taip, pavyzdžiui, stalių mokinio amžius vyravo nuo 13 iki 30 metų, vidurkis 21. Esminė jo užduotis mokyti amato paslapčių ir sėkmingai veikti cecho vidaus gyvenimo socializaciją. Tiesa, turiu pasakyti, kad nubirėjimas buvo pakankamai didelis, ypač jeigu 19 amžyje tas procentas galima suskaičiuoti mažą, tai 19 amžiaus antroje pusėje buvo pakankamai didelis. Dabar čia mes vis kažkodėl tai prisimenam mėsininkų ceką, nors jis vos ne pagrindinį, mes įsivaizduojam, lyg tai nebuvo geresnių cekų. Bet mėsininkų cekas miesto gyvenime buvo ypatingas, taip? Nu, tai buvo pagrindinis mėsos tiekėjas mieste, taip, ir jis buvo pakankamai turtingas. Jis savo turtus krovėsi dar ir tuo, kad Rusijos valdžiai mokėdavo kyšius. Ypač policmeisteriui, nes dažnai mėsa būdavo blogos kokybės ir policmeisterins tikrindamas turėjo, reiškia, nepastebėti to. Bet to jie buvo labai vaišingi ir švenčių, religinių švenčių proga. Jie aprūpindavo, reiškia, mėsa generalgubernatorių, gubernatorių, civilinį gubernatorių ir visos valdžios. Ir net mokesčių sąraše yra tos išlaidos pažymėtos. Todėl mes šiandieną žinome, kas paėmė, reiškia, vaišes ir kas gavo kyšį. Nes ir kyšis buvo įrašomas į išlaidų sąrašą. Dar apie mėsininkų ceką kalbant, tai nu, mes turim labai išlikusi dokumentalių medžiagą, todėl mes jam skiriam tokį didesnį dėmesį, nes per mėsininkų ceką mes pamatom tam tikras religinės praktikas. Ir kaip žinia, mėsininkų cekas
rūpinosi Marijos švenčiausios mergelės nekalto prasidėjimo altoriumi ir to paties titulo paveikslo Šventos mergelės Marijos danguje ėmimo bažnyčioje. Cecho nariai privalėjo reguliariai dalyvauti bažnytinėse apeigose per didžiąsias šventes, gedulingose mišiose, iškilmingose pareigose ir taip pat užsakytose individualiose pamaldose. Buvo skiriamas netgi bažnytinis meistras, kuris prižiūrėjo ir materialiai atsakė už cecho nuosavybėje esantį bažnytinį inventorį. Cecho apeigoms, kai kurie daiktai buvo pagaminti iš sidabro ir aukso ir pažymėti cecho herbu, o vyresnieji meistrai prižiūrėjo, kad bažnytinis meistras deramai atliktų savo pareigas mišių metu ir saugotų bažnytinį turtą. Bažnytiniams reikalams cechas skyrė dalį pajamų, bažnytinio mokesčio, specialių vienkartinių rinkliavų, o altoriaus išlaikymui labai dažnai naudojo sumas arba nuobaudas paskirtas už įvairius prasižengimus. Kadangi tų prasižengimų būdavo nemažai, tai pavyzdžiui, už neatvykimą į susirinkimą būdavo bauda keli svarai vaško, taip, arba pundelį žvakių. Ir kalbant dar apie cecho indėlis dar pasireiškė ne tik bažnytinėse praktikose, kurios buvo privalomos cecho nariams, bet ir labdaringa veikla. Iš esmės, po mišių pinigų dalyjimas prašantiems išmaldoms, vargšams, taip. Dokumentuose randame įrašų bylojančių apie suteiktą finansinę paramą labdaringoms organizacijoms, kaliniams, žydų ir katalikų ligoninėmis. Tiesa, beveik visą labdarą meistrai susteikdavo mėsos produktais. Tuo pat metu cechas ypatingai rūpinosi savo organizacijos nariais, nes dalis mėsininkų nuskursdavo, todėl cechas visą laiką dengdavo neturtingų narių gydymo išlaidas. Tos išlaidos buvo dengiamos ir laidojimo atveju. Čia mes kaip tik matom mėsininkų cecho antspaudą 24 metų. Čia yra dokumentalus, o čia yra jau pagamintas iš vaško irgi analogiškas. Taip, tai dabar apie cechus galėčiau pasakyti tiek, dar galime mes padaryti pertraukėlę ir pasižiūrėti, kokie gražūs antspaudai. Čia yra vokiečių audėjų cecho antspaudas. Su reikšmėmis apie cecho dėja jums negaliu pasakyti, nes neturiu duomenų tikslių. Čia yra jau su rusiška raidėmis. Čia yra kalvių katalikų cechas, kuriame nurodyta iš esmės įrankiai, kuriais jie naudojasi. Replės, plaktukas, pasaga. Dar turime žydų auksakalių juvelyrų antspaudą 1838 metų. Irgi su liudijimais, kokiais įrankiais jie dirba ir ką jie dirba. Čia turbūt auksinės taurės pavaizdavimas. Labai gražus man patinka šitas. Čia jūs galite spėti jau pagal paveiksliuką, nepaisant užrašo. Spėkite. Kaminkriečiai, taip, kaminkriečių cechas, taip. Nu, kaip kaminkriečiams, tikrai labai puikus antspaudas. Taip, ir dar turim dar vieną. Čia yra žydų laikrodininkų. Taigi dabar antroji dalis apie cechus, tokia bendra jums informacija suteikiau. Tai dabar reiktų pasižiūrėti, kas yra tas saulėlydis ir kodėl jį pavadinta saulėlydžio, nes mes matom, kad mes jau konstatavom, kad cechai tai yra viduramžių produktas ir jis gyvavo ilgai Vilniaus mieste, kaip ir toje buvusios abiejų tautų respublikos erdvėje. Ir cechų saulėlydžio pagrindinės priežastys būtų įvardinau čia tokias ir galėsiu šiek tiek paaiškinti plačiau. Iš esmės, abiejų tautų respublikos patekimas į Rusijos imperijos erdvę įtraukė Vilnių iš esmės į lėtą miesto ūkinį vystymąsi, nes kalbėti apie pramoninį perversmą ir priešindustrinę modernizaciją niekaip mums bendi nesigauna.
Iš esmės, miesto ūkinėje sanklodoje cechai išlaikė savo pozicijas ir jų gamybinis potencialas taip pat išliko nepakitęs, nes jie iš esmės aprūpino, jie rūpinosi vilniečių kasdienių reikalų poreikių tenkinimu, nuo maisto, drabužių ir taip toliau ir panašiai. Cechai vėl tebevisodavo abiejų tautų respublikos valdovų suteiktom privilegijom ir statutais. Ir tas santykis su rusų amatų įstatymu yra toks keitas, nes seni cechai laikėsi tradicijų ir iš esmės tas Rusijos įstatymas jiems nebuvo įdomus. Taip, kita vertus, pas Rusijos amatų įstatymas, jis nekėlė kažkokios grėsmės, kai kalbam apie cechų vidinę organizaciją. Taip, 1811 metais, reiškia, Vilniaus cechams pritaikomas Rusijos imperijos amatų įstatymas, kuris jau iš esmės galiojo tik tai kuriant naujuosius cechus. Taip, bet šis įstatymas iš esmės prisidėjo prie to, kad cechų organizacija pradėjo gerokai silpnėti ir pirmiausia dėl savo ūkinės paskirties. Antrajame straipsnėje šio įstatymo yra užrašyta, kad niekam negalima uždrausti kasdienio prasimaitinimo darbo, o tai reiškia, kad amatininkai galėjo dirbti nesirašę į tam tikrą cechą. Taip, tai iš esmės čia pirmas akmuo į cechų monopoliją, nes kuo pasižymėjo cechas? Jeigu mėsininkai cechas, tai jis stengiasi pasirūpinti tuo, kad mėsa niekas neprekiautų, nes monopolis jų, staliai vėlgi turėjo monopolį ir taip su kitais cechais. Taigi, šiuo atveju jau prasideda monopolio aižėjimas. Kitas dalykas, Rusijos įstatyme cechų negalėjo būti, ceche turėjo būti ne mažiau nei 5 meistrai, todėl dalis cechų iš esmės nesurinkdavo tokio skaičiaus ir buvo priversti arba naikintis, arba jungtis. Taip, auksakaliai jungėsi su juvelyrais. Tai nuo amžiaus pabaigos iki 1833 metų likviduotas 21 krikščionių cechas, tačiau kiti, kurie turėjo gilias tradicijas ir buvo skaitlingi iš esmės, išliko. Klasikinė, reiškia, monopolio turėjimas dar nereiškia, kad nieks nesikėsins į tą miestiečių rinką. Taip, taigi klasikinis priešas monopolioje cechų buvo būtent tie nevadinami necechiniai amatininkai ir prekeiviai. Taip, jie buvo vadinami partačiais, fušeriais, buvo persekiojami, atimami iš jų darbo įrankiai, žaliavos, pagamintos prekės, uždedamos baudos. Reiškia, į tą monopolio užtikrinimą pasikviesdavo, reiškia, savivaldo, įtraukdavo į savo vildos institucijas, naudojasi policijos paslaugoms. Štai turės prasidėti žydų cechų kūrimosi, procesas buvo sustabdytas, kadangi tam labai priešinosi krikščionių cechai. Daug rūpešių ir kuo toliau vis labiau kėlė prekybininkai, kurie gabeno į Vilnių prekes, kurios konkuravo, pavyzdžiui, su siuvėjų, kepurininkų, audėjų, batsiuvių, pirštininkų, balnininkų ir kitomis plataus vartojimo prekėmis. Taigi, iš esmės, cechams buvo sudėtingiau išlaikyti monopolijai, bet ir konkuruoti tai vadinamą prekių pardavimo srityje, ypač tiems, kurie pardavinėjo prekes, o ne paslaugas. Taip. Nes tie, kurie dirbdavo pagal paslaugas, tai iš esmės gaudavo iš ankstinį užsakymą ir jiems buvo lengviau konkuruoti. Nu, vėlgi, sugrįžtant prie to mėsininkų cecho, tai jau monopolis buvo nepajudinamas ir dėl jau minėtų priežasčių ir dėl to, kad, reiškia, neatsirado kitokios gamybos, kuri kisintųsi į monopolį. Iš esmės,
Esminis dalykas, dėl kurio vyko cechų organizacijos radikalūs pokyčiai, tai yra susijęs su gamybos būdo konjunktūra, nes miesto ūkinė raida po vystimosi etapo 19 amžiaus pirmoji pusėje, jau antroji pusėje įgavo tam tikrą augimo perspektyvą, nes vis dėlto pramoninio perversmo procesas prasidėjęs Europoje, iš esmės, kuris yra susijęs su naujų energetiniais šaltiniais, kaip garo, elektros valdymu, naujas gamybos būdas pasitelkiant jau mechanizmus, iš esmės pradėjo skverbtis į miestą. Tiesa, jeigu žiūrėti į 1875 metus, miesto ūkinėje erdvėje dominavo smulki pirmo reikalingumo maisto, buities ir aprangos prekių gamyba, kuri iš esmės buvo sukoncentruota kojinių mezgimo, batsiuvių, muilo, žvakių, baldų, statinių, odų, lajaus, veltinių ir taip siuvyklose. Taigi, 19 amžiaus antroje pusėje cechų amatininkai visomis išgalėmis stengiasi išlaikyti turėtas pozicijas, tačiau iš esmės susidūrė su naujais ir dar didesniais iššūkiais, nes Vilniaus gubernijos valdžia ėmėsi savo įsakais, ėmė savavališkai tuos cechus, kaip jau minėjau, keisti jų skaičių. Taip, tai arba su juo sujungti, arba, pavyzdžiui, nebeliko vokiečių cechų, nes pagal Rusijos įstatymus užsieniečių cechai galėjo veikti tik Sankt Peterburge ir Maskvoje. Vietinių vokiečių argumentas buvo, kad jie turi Rusijos pilietybę, bet tas nepadėjo. Jie buvo priversti jungtis prie taip vadinamų katalikiškų cechų. Kai kurie cechai, pavyzdžiui, vokiečių bandelių cechas iš vis buvo panaikintas. Mūrininkai taip pat panaikinti, bet jie vėl kovojo ir savo pozicijas apgynė. Su žydų cechais mes matome, kad 19 amžiaus viduryje labai smarkiai kūrėsi žydų cechai, tačiau vėlgi jų dinamikai darė valdžios nenausekli ir neaiški pozicija. Taip, tai jeigu žiūrėsime į statistiką, 1875 panaikinti 14, 83, 7, prijungėt juos prie krikščionių cechų. Procesas persipinė su naujų cechų kūrimu 75-ais. Kai panaikinta 14, įkurti nauji 4, šiek tiek vėliau dar 10 cechų. Bet 1885 metais gubernijos valdybė nurodė, kad reikia panaikinti visus cechus žydų, juos prijungiant prie krikščionių cechų. Vėlgi, tai sukėlė tam tikrą žydų meistrų nepasitenkinimą, tačiau išvengti to nepavyko ir 27 žydų cechai buvo tiesiog nutraukė savo veikla, tačiau didžiausias cechų priešas, didžiausia problema buvo ne tiek valdžios veiksmai, kiek progresuojanti konkurencinė aplinka, tai yra būtent manufaktūrinės ir fabrikinės gamybos plitimas. Kapitalas pradėjo domėtis cechų veiklos tradicinę erdvę, pirkliai pradėjo aktyviau skirti finansinės lėšas ne vien prekybinėjimo operacijom, bet ir prekių gamybos organizavimui, remiantis samdomų darbų. Taigi su fabrikinės gamybos konkurencija susidūrė kubilių, karietų, račių, vinių, puodžių, siuvėjų, tymo, liejikų, audėjų ir audininkų cechai. Nors dar 1882 metais puodžių cechas sugebėjo priešintis pirklio iniciatyvai kurti įmonę, o su alaus ir daryklų savininkais konfliktavo dėl to, kad jie patys gaminosi statinės, o neužsakinėjo pas juos. Kitas dalykas – cechų vidiniai prieštaravimai irgi, kadangi atsirado fabrikiniai gamyba, tai dalis cecho mokinių ir ypatingai pameistrių nuėjo į fabrikus dirbti samdomais darbininkais, kur apmokamas darbas atskirais atvejais buvo apmokamas kur kas geriau. Dar naujas faktorius, kuris nutiesus Sankt Peterburgo Varšuvos geležinkelį sutrumpėjo prekių gabenimo terminai,
Todėl pirkliai, kurie gerai išmanė vietinę rinką, iš esmės galėjo operatyviau pristatyti naujų prekių, jau ne tik, reiškia, ir iš tolimesnių vietovių, turiuomenį tiek pačios Rusijos, tiek ir iš Lenkijos karalystės. Taigi, mes matome, kad kompleksas šitų priežasčių, tai yra ne cechinių meistrų konkurencija, kas buvo įprasta tarpusavio profesinė konkurencija, cechų gamybos monopolio naikinimas ir iš esmės gamybos industrializacija, kuri prasidėjo, kaip minėjau, 8-9 dešimtmetį, iš esmės privedė prie to, kad cechai tapo nekonkurencingi didžioje dalyje, reiškia, gamybos veiklos. Todėl jie buvo priversti nutraukti savo veiklą ir 1883 vidaus reikalų ministerijos padalinys paruošė cechų naikinimo projektą, kuris Vilniuje buvo įgyvendintas po 10 metų ir visi cechai gubernijos valdybos įsakymu buvo panaikinti. Nors dalis amatininkų tęsė veiklą, o kita dalis įsidarbino meistrais ir samdomais darbininkais fabrikuose. Taigi, amatininkų darbas kaip toks išliko paklausus, nes 1914 metais Vilniuje darbavosi apie 17 tūkstančių amatininkų, bet jau tai nebuvo cechinės organizacijos nariai. Tai tiek mano padrikų minčių apie cechus ir jų saulėlydį. Tikiuosi, nebuvau nuobodus.